visa, kas gražiausia šiam pasaulyje. Ne vien pinigų vertę matuojama, veltui saulė skleidžia švelnį šilumą. Ir mėnulis šypsosi mums dovanai, dovanai, dovanai. Kristus mus išgelbėjo, dovanai, dovanai. Dievas mums atleido. Dovanai ant žalio lauko kilimo, lietus lyja šypsosi vaivorykštė. Dovanai vėjelis glosto plaukus tau, švilpaudamas dainą savo mėgiamą. Dovanai, dovanai, Kristus mus išgelbė. Dovanai paukšteliai čiulba giesmės mums ir svaigina nuostabus gėlių kvapai. Dovanai sutinkame mes mylimus ir kvepuojame mes ne už pinigus. Dovanai, dovanai, Kristus mus išgelbė. Bet brangiausia dovana mums įteikė Dievas savo meilėje šlovingoje. Amžina gyvenimą su Jėzumi, tik priimk ir džiaukis laimę tu su juo. Dovanai, dovanai, Kristus mus išgelbėjo. Tik pažvelk, kaip Dievas rūpina tavim ir supras, kad žvaigždės spindi dovanai. Nes ne pinigų vertę matuojama visa, kas gražiausia šiam pasaulyje. Dovanai, dovanai, Kristus mus išgelbėjo. Atleido. Dovanai, dovanai, Kristus mus išgelbėjo. Dovanai, dovanai, Dievas mums atleido. Amen. Tuščias pyragėlis. Romas turėjo labai negerą įprotį. Jis visada išsirinkdavo tai, kas yra geriausia ir didžiausia. Jo broliai Miša ir Serioža vadindavo jį visokiais žodžiais, bet tai nepadėdavo. Mamai buvo gėda dėl Romo, o ypač tuo met, kai svečiuose visa šeima jausdavosi nepatogiai dėl jo godumo. Ką daryti? Mama nusprendė pasitarti su savo seserimi, kuri gyveno gretimoje gatvėje. Kelioms dienoms praėjus, berniukai buvo maloniai nustebinti, jų teta kviečiasi juos pietums. Jie su nekantrumu laukė tos dienos. Pagaliau ta lauktoji diena išaušo, o tos dienos
Romas laukė iš visų labiausiai. Stalas net lūžo nuo patiekalų įvairovės. Romas su pasimėgavimu žiūrėjo į bandeles, pyragėlius, želė ir šokoladą. Jo akis raibo nuo įvairaus maisto. Jei aš tik galėčiau čia puotauti vienas, pamanė jis. Romas nužvelgė visą stalą ir nusprendė, ką valgys pirmiausiai. Visi susėdo už stalo ir pradėjo valgyti. Kaip ir įprastai, pirmiausiai atnešė duoną, bulves ir salotas. Romas greitai viską suvalgė, godžiai rydamas seilę jis žvilgtelėjo į pyragėlių lėkštę. Pyragėlių buvo kiekvienam po vieną. Jis norėjo, kad jam atitektų pats didžiausias pyragėlis. Ar suspėsi pirmas pasiimti, o gal jo brolis Miša jį paims? Ratu pradėjo dalinti bandeles. Miša ir Seriožą išsirinko savo mažas bandeles. Atsikandus jų pasirodė rožinis džemas. Kaip skaniai bandelės viduje atrodo tas džemas, pagalvojo Roma. Tuo ir aš paragausiu, kad tik tą didžiausią bandelę spėčiau pasiimti. Lėkštė atkeliavo ir iki Romo. Didžiausia bandelė vis dar gulėjo lėkštės centre. Ir žinoma, Romas su džiaugsmu pasiėmė ją sau. Bet tik berniukas perlaužė bandelę, jį aplankė nusivylimas. Bandelė buvo tuščia. Vargšas Romas, jų akise pasirodė ašaros. Bet niekas net nepastebėjo, kas nutiko. Jis susitvardė, suėmė save į rankas ir suvalgė visą bandelę. Po to per rankas paleido lėkštę su pyragėliais. Šį kartą Romas nė nedvejodamas pasiėmė patį didžiausią pyragėlį, nes su bandelė jam nepasisekė. Bet su pyrageliu kažkas buvo negerai. Iš išorės pyragėlis atrodė įprastai, bet vidus jo buvo kartus. Kas čia darosi? Mąstė Romas. Teta Sonia visada gamina taip skaniai ir kiti valgo patenkinti. Taip nesažininga, galvojo Romas. Bet nedrįso nieko sakyti. Jis bijojo, kad visi pradės iš jo juoktis. Atrodė, kad niekas net nepastebi, kad jam neskanu ir nepasiūlo jam kito pyragėlio. Visiems viskas buvo skanu ir tuo mėgavosi. Vėliau atnešė šokoladą. Romas jau buvo nevilty. Aš turiu atsigriebti už viską, todėl paimsiu va tas dvi pačias didžiausias šokolado plyteles, pagalvojo jis ir pasiėmė du didžiausius šokolado gabalėlius. Fū, persikreipė Romas iš nuostabos. Kas čia per šlikštus skonis? Sunkiai rydamas kąsnį, nusipurtė berniukas. Gal kitas gabalėlis bus skanesnis? Bet tas gabalėlis buvo dar bjauresnis. Kai berniukai grįžinėjo namo, Miša ir Seriožą džiaugėsi skaniais pietumis. Oi, kaip buvo skanu! Teta Sonia tikrai pasistengė. Skanu? Nustebo Roma. O ką? Tau buvo neskanu? Paklausė Miša. Atrodai toks nepatenkintas ir nelaimingas. Kas nutiko? Kas nutiko? Atsakė Roma. Ko aš tik neėmiau, viskas buvo bjauru. Nors viską ėmiau kas geriausia ir didžiausia. O gal čia ir slypi visa priežastis, Romai? Pasakė brolis. Aš tavo vietoje kitą kartą. Kas geriausia, gražiausia ir didžiausia, palikčiau kitam, o pats pasitenkinčiau mažesniais. Tą naktį Romas negalėjo užmigti dėl dviejų priežasčių. Pirma, jam labai skaudėjo pilvą. O antra, dėl tų žodžių, kuriuos pasakė brolis. Romas gerai viską apmąstė ir nusprendė pasinaudoti brolio patarimu. Niekada daugiau neimti tai, kas yra geriausia. Ir didžiausia. Sveiki visi trokštantys pažinti Dievą.
Šiandien mes norim vėl atsigręžti į Dievo žodį ir pažvelgti, ką jis kalba mums ir kokią žinią mums nori šiandien pasakyti. Taigi, pradėkime nuo to, kad šventame rašte yra daug ne tik įdomių dalykų, bet gyvybiškai svarbių mums, mūsų gyvenimui ir kad mes turėtume amžiną gyvenimą, mūsų išgelbėjimui. Taigi, Jėzus gyvendamas žemėje, jis tikrai žinojo, ko jis čia vaikščiojo šioje žemėje, tikrai žinojo, kokia jo misija. Ir aišku, jam buvo svarbu, kaip žmonės priima jo misiją, kaip ją supranta. Jis turėjo tikslą žmonės išgelbėti, bet kaip jis nuoširdžiai dirbo, kad kiek jis gydė ir gerą darė jiems, žinoma, ne visi vienodai suprato. Ir ne visi vienodai jį pažino. Ir kartą Jėzus mokinių paklausė. Mokiniams uždavė klausimą. Kuo žmonės laiko žmogaus sūnų? Kitai žodžiai tariant, Jėzus paklausė, kuo žmonės mane laiko, kaip jie mane supranta, su kuo mane sulygina jie. Ir iš tikrųjų tai yra klausimas labai svarbus. Ir šiais laikais, kuo žmonės Jėzų laiko? Jeigu mes taip pat šiandien socialinę apklausą padarytumėm tarp žmonių, mieste ar kaime, mes taip pat pastebėtumėm, kad atsakymai būtų taip pat labai skirtingi. Nebūtų vienareikšmiškių atsakymų. Aišku, gali būti atsakymų labai panašių, bet didelį dalis bus jie skirtingi atsakymai. Taigi, kada jis paklausė mokinių, kur žmonės mane laiko, štai ką atsakė apaštalai. Čia bus Mato Evangelija, 16 skyrius. Ir nuo 13 eilutės. Atėjęs į Pilipo Cezarijos apylinkės, Jėzus paklausė mokinius, kuo žmonės laiko žmogaus sūnų. Jie atsakė, vieni Jono Krikštytojų, kiti Elijų, kiti Jeremijų, ar dar kurio iš pranašų. Ir Jėzus toliau taip pat paklausė, o kuo jūs mane laikote? Taigi, įdomus momentas. Jėzus pirmiausia paklausė, ką žmonės kalba apie mane. Ir atsakymas įvairialypis. Vieni Jėzus sulygino su Jeremiju, pranašu Jeremiju, kuris taip pat kvietė tautą atsigręžti Dievą, grįžti nuo paklydimų. Taip pat su Jonu Krikštytoju kiti lygino. Jonas Krikštytojas kvietė žmonės į atgailą. Jėzus taip pat kvietė žmonės į atgailą. Elijas taip pat buvo čia įvardintas, kad Jėzus panašus į Eliją, arba kad kiti prilygino, kad Jėzus tai yra kaip Elijas, ar prisikėlęs Elijas. Todėl, kad Elijas taip pat kvietė žmonės grįžti pas Dievą. Ir taip pat ypatingai jis pasižymėjo, kada ant Karmelio kalno kvietė žmonės apsispręsti, kam tarnauti, ar viešpačiui, ar Baalui. Taigi, Jėzaus mokyme buvo daug gilių minčių. Ir be abejo, iš Jėzaus kalbos, vieni su vienu pranašu Jėzus sulygino, kiti su kitu pranašu sulygino. Bet tai rodo, kad žmonės visi buvo skirtingai prisilieti prie Kristaus. Nebuvo tokio gilaus prisilietimo prie jo, nebuvo gilaus jo pažinimo. Tai buvo tiesiog toks pažinimas iš tolo. Jeigu mes šiandien padarytume kaip sakiau apklausą, tai atsakymas būtų labai panašus. Tik aišku, gal kažkas lygintų ne su Elijo, gal kažkas lygintų su kokiu nors mokytoju, išminčiu ar dar kažkas, bet tai labai vėl priklausytų, ant kiek žmonės artimai prisilieti prie Kristaus.
Ir po viso to Jėzus paklausė Petro, o ko jūs mane laikote? Kaip jūs mane suprantate? Ir Petras atsakė, tu esi Mesijas, gyvojo Dievo sūnus. Petras pasakė, tu esi gyvojo Dievo sūnus. Petras, kaip ir kiti apaštalai, vaikščiojo su Jėzumi ilgą laiką. Ir aišku, čia Petro atsakymas jį asmenino ir kitų apaštalų atsakymą. Ir kadangi apaštalai arčiausiai laiko leido Jėzus nei kiti žmonės, jiems teko daugiau pamatyti Jėzus veiklos, Jėzus darbų. Ir tokiu būdu jų įspūdis buvo daug toks didesnis, arba jie pastebėjo, kad jis tikrai skiriasi nei tie visi buvę pranašai ir visus paimus kartu. Todėl Petras pasakė, tu esi gyvojo Dievo sūnus. Tai yra visai kažkas kita. Tai ne pranašas, kuris kviečia atgalą. Žmogus šio žemė nieko panašaus nematė. Ir šitokį atsakymą negalima gauti tik tai paviršutiniškai stebint Jėzų Kristų. Iš kur galima gauti tokį atsakymą? Iš kur, kaip galima mes Jėzų iš tikrųjų pažinti? Pažiūrėkime, ką Jėzus pasakė Petrui. Mato Evangelija, 16 skyrius, 17 eilutė. Jėzus jam tarė, palaimintas tu Simonai, Jonos sūnau, nes ne kūnas ir kraujas tau tai apreiškė, bet mano tėvas, kuris yra danguje. Jėzus labai aiškiai pasakė, Petrai, tai neįmanoma žmogiškomis pastangomis pačiam suvokti, suprasti mane, reiškia Jėzų Kristų. Jėzus Kristus tiek, kiek jis pats apreikš save, tiek mes galim suprasti. Tiksliau sakant, kiek pats Dievas apie save pasako, paaiškina, parodo, mes galim suprasti. Mes negalim daugiau pasimti. Vienoje rašto vietoje yra pasakyti tokie žodžiai. Jono Evangelija 3:27. Ten yra taip užrašyta. Žmogus negali nieko pasimti, jeigu nebus jam duota iš dangaus. Jonas Krikštytojas aiškiai suprato. Pats žmogus tu nieko negali suprasti savo jėgomis, jeigu pats Dievas to neduos ir nepreikš. Taigi ir Jėzaus pokalbis su mokiniais buvo Jėzaus toks atsakymas, kad Petrai, ne tu pats gavai šitą atsakymą, ne pats tu jį suradai, bet Dievas, kuris tave pasišaukė, jis tau davė mane suprasti ir pažinti. Ir ne tik tau. Ir kitiem apaštalams taip pat. Kol mes atsakymo negauname iš Dievo apreiškimo, tol mes gyvai Dievo ir nesuprasime. Žinoma, tai nereiškia, kad žmogus turi gauti regėjimą ar pasinerti į kažkokią transo būsinę. Ne. Mes turime rašyti Dievo apreiškimą. Tai yra šventai raštą. Dievo žodį. Ir tenai yra viskas, ko reikia, kad būtų galima suprasti, suvokti. Jėzus kitoje rašto vietoje yra pasakęs, Jono Evangelijos 14 skyriuje, kad aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Ir niekas ten eina pas tėvą, kaip tik per mane. Taigi, Jėzus parodė, kad jis yra ne šiaip sau eilinis žmogus, bet jis yra mūsų viltis, mūsų išgelbėjimas. Ir šioje žemėje nėra daugiau kitų kelių, kaip žmogus galėtų išsigelbėti. Taigi ir šitą išgelbėjimą gali duoti tik pats Dievas, tik pats Dievo sūnus. Jonas savo Evangelijos gale pabaigoje yra užrašęs tokius žodžius. Jono Evangelija 20 skyrius ir 31 eilutė. O šitie surašyti, kad tikėtumėte, jog Jėzus yra Mesijas, Dievo sūnus, ir tikėdami turėtumėte gyvenimą per jo vardą. Jonas, kada parašė Evangeliją, jis gali parašyti svarbią mintį. Sako, aš, kada parašiau šitą Evangeliją, čia ir sraštą taip, sako,
Ir tiek, kad pakaktų pažinti Jėzų, kad jis yra Mesijas. Taigi, čia yra apreikšta pakankamai. Tik žmogus turi nuoširdžiai norėti taip suprasti, ieškoti atsakymus. Ir apskritai, bet kuris žmogus, kuris domisi nuoširdžiai ir ieško atsakymų į būties klausimus, į savo gyvenimo egzistavimo klausimus, jį būtinai šitie klausimai atveda prie domėjimusi dvasiniais dalykais, antgamtiniais, taip pat Dievu. Ir galų galia jį atveda pas Jėzų Kristų. Ir Jėzus kalba, kad jis pats to nori. Pats tėvas apreiškia žmonėms, kad jie suprastų, kas yra Mesijas. Ir mes gyvename tokiame laike, kada turime ypatingą privilegiją. Turime laisvai prieinamus šventuosius raštus. Taip, prieinama šventąjį raštą. Savo gimtąją kalbą. Ir mes galime skaityti, domėtis, tyrinėti, pažinti. Apaštalas Paulius, Apaštalų darbų 14 skyriaus 16 eilutėje, yra pasakęs tokius žodžius. Praėjusiais amžiais jis buvo leidęs visoms tautoms eiti savais keliais. Apaštalas Paulius kalba, kad iki Kristus atėjimo į žemę Dievas buvo leidęs kiekvienai tautai eiti savais keliais, turėti savo atsakymus, ieškoti, kapstyti, taip kaip jie supras. Bet Paulius sako, bet dabar mes turime ypatingą privilegiją. Dievas kviečia visus atsiversti, ateiti pas jį, turėti amžiną gyvenimą. Nes Dievas apreiškia ir išgelbėjimą, ir Jėzų Kristų, Dievo sūnų. Taip pat apaštalas Jonas, užrašydamas apreiškimų knygą, jis rašo, kad neužilgus prieš pat Kristaus antrąjį ateimą, jis matė grupę žmonių, kurie bus Dievo be galo ištikimi, kurie tobulai atspindės Jėzų Kristų, atspindės Mesiją. Jie bus ypatingi. Paskaitykime šią vietą. Apreiškimų 14 skyriaus 1 eilutė. Ir sako, ir aš išvydau štai vienėlis, bestovis ant Siono kalno, o su juo 144 tūkstančiai turinčių jo ir jo tėvų vardus įrašytų savo kaktose. Ir taip pat to pačio skyriaus 4-5 eilutė taip skamba. Tai tie, kurie nesusitepę su moterimis, nes jie skaistus, jie lydė vienėlį, kur tik jis eina. Jie atpirti iš žmonijos, pirmienos dievų yra vienėlį, jų lūpose nerasta melo, jie bedėmės. Taigi apaštalas Jonas aprašo, kad paskutinių didelių įvykių kontekste išryškės grupių žmonių, kurie savo gyvenimo būdu, savo elgesiu, savo mokymu labai bus artimi Jėzui Kristui. Jie atspindės savo charakterius, savo kalbomis ir jų sąžinė bus švari. Jie seks Jėzaus Kristaus keliais visur, kur tik eis, kur tik tai kaip begyventų. Atspindėti Jėzų Kristų galima tik tada, kada tu šioje žemėje skaitai, seki Jėzų, gyveni taip, kaip jis mokė. Ne taip, kad tik pasiklausa ir gyveni savai, bet bandai vykdyti Dievo valią. Tu gyveni ir vykdai Dievo valią. Ir kas būtų, kokia būtų nauda iš to, jeigu apaštalai būtų pasiklausę 3,5 metų Jėzaus ir vėl jie būtų grįžę į savo gyvenimo kelią, kokie prieš tai gyveno. Nieko gero nebūtų. Jie ir patys būtų pražuvę ir krikščionybės nebūtų atsiradusi. Bet po pabuvimo su Jėzumi Kristumi, jų gyvenimai pasikeitė. Jau jie nebegrįžo į tą gyvenimo kelią ir būdą, taip kaip jie anksčiau, kai gyveno. Ir šiandien lygiai taip pat, kada žmogus sutinka Jėzų Kristų, kada Dievas jam apreiškia, kada jis širdimi pasišvenčia eiti Jėzaus Kristaus mokymo principais,
šventrašto principais, jis jau nebegrįžta gyventi į tą kelią, koks jis buvo. Jo gyvenimas diena iš dienos nuolatos keičiasi. Jo širdis vis artėja ir artėja prie teisingumo, sąžiningumo. Ir kada tokio žmogaus paklausia, o ką tu galvoji apie Jėzų Kristų, ko tu jį laikai, jis taip pat pasakys, kad jis yra mano viešpas, mano gelbėtojas, mano tiesa, mano kelias ir mano gyvenimas. Kuris save laiko krikščionimi, bet nelaiko Jėzaus Kristaus savo gyvenimo keliu. Tai tik tai laikosi formalumo. Ir neužtenka lūpomis išpažinti, reikia širdimi tikėti, gyvenimo būdu tikėti. Taigi esame dėkingi Dievui, kai jis per šventą raštą mums apreiškė save. Ir mes dabar galime skaityti, tikėti ir pamatyti, kad Dievo žodis yra gyvas. Tad kviečiu kiekvieną klausytoją taip pat. Jeigu dar nesuradot Jėzaus Kristaus, tiesiog vienas ramiai, vienumoje, tiesiog lenk galvą prieš viešpatį, lenk širdį prieš viešpatį ir sakyk, Dieve, aš noriu suprasti, kas yra tiesa, noriu suprasti gyvenimą, noriu pažinti tave, Dieve, ir turėti amžinį gyvenimą. Ir pasakius tuos žodžius, Dievas tikrai nuo to momento pradeda veikti. Nors aišku, jis jau veikia ir iki tol. Negi tada, kada žmogus dar tik galvoja apie Dievą, jau Dievas būna ir prieš tai su jo padirbėjęs, kai jis priartėtų prie tų minčių. Bet kada mes duodam Dievui leidimą, savarankiškai apsprendžiam, jis dar daugiau turi atrištų galimybių mums padėti suprasti gyvenimą ir aišku išgelbėjimą. Kas iš to, jeigu mes gyvenime baigtumėm daug universitetų, daug mokslų, daug diplomų, bet neturėtumėm Jėzaus Kristaus, ko verti visi tie pasiekimai žemiški? Atėjus senatvei arba atėjus mirties dienai, jie mums nieko neduotų. Bet kada mes turime Jėzų Kristų kaip savo asmenį gelbėtoją, tada mes turime ramybę, žinodami, kad ši žemė kas be nutiktų, jis mus prikels amžinam gyvenimui ir mes būsime kartu su juo ten, kur ir jis. Tad dabar kviečiu visus lenkti galvas prieš viešpatį ir paprašyti Dievo vedimo mūsų gyvenime. Dangaus Tėve, esam dėkingi Dieve, kad tu atsiunti Jėzų Kristų į šią žemę, kuris apreiškė tave, kuris padėjo mums suprasti daugelį gyvenimo klausimų, o svarbiausia, kad jums padėjo suvokti, kas yra tavo kelias, padės suprasti Jėzų Kristų ir mums davė viltį ir amžinį gyvenimą. Štai Dieve, dabar meldžiu kiekvieną klausantį čia, kad padėtum suvokti ir atvestum prie tavęs ir kai jiems žinybėje galiu pasakyti, kaip džiaugiuos, kad tu Dieve apreiški man save. Padėk Dieve kiekvienam, kiekvienai širdžiai, kuri trokšta eiti teisingumo takais, kai jie suprastų ir pamatytų tavo išgelbėjimą. O dabar dėkuoju, kad išklausai Dieve ir viską darai, kad mes būtum išgelbėti. Jėzus vardu. Amen. Ganytojo Jėzau, nėra tokio kito kaip tu. Už darbus kilnius, stebuklus didžius, aš nuolatos dėkosiu jam. Paguoda, stiprybė, priebėgos bokštę naktį, nepailsdami. Te gėda visi, liaupsindami viešpatį. Džiaugimės viešpačių giesmę, giedokim.
šlovė bei galia te priklauso tik jam. Kalnai nusilenks ir jūros suoš, vien ištarus Jėzaus vardą. Per amžius tarnausiu, giedosiu, mylėsiu, už darbus didingus dėkosiu tik jam. Niekas negali prilygti jo pažadam. Ganytojo Jėzau, nėra tokio kito kaip tu. Kilnius, stebuklus didžius, aš nuolatos dėkoju.